Ilgą laiką gyvenau taip, kad formulavau savo gyvenimo tikslus tokius, kurie nelabai atsižvelgia į tai, kaip gyvena mano kūnas. Siekiau tikslų ir laikiau kūną įrankiu, kuris turi tarnauti, nes jam reikia man tarnauti. Deja, laikui bėgant, mano įrankis sielai veikti, ėmė protestuoti. Protestuoti taip, kad net trukdė siekti mano išsikeltų tikslų. Sunku būdavo ir naktimis, nes mano rankos ėmė tirpti, negalėjau išsimiegoti, negalėjau pailsėti, naktį atsibusdavau ir tekdavo ilgai kamuotis, kol vėl kraujotaka vykdavo rankose ir vėl galėdavau mėginti ramiai užmigti. Sutikau Iloną, Dievo dovaną. Ir jį pasiūlė man atsigulti ant medinės pagalvės. Nustebau, keistas pasiūlymas, bet reikia spręsti problemas. Ir aš mėginau tokiu būdu ją spręsti. Buvo nuostabu, kad jos pasiūlymas padėjo. Nepamenu, kada man tirpo rankos naktimis. Jau ilgą laiką mėgau ant medinės pagalvės, turbūt jau kokie metai. Dar ne viskas. Iš tikro, labai nudžiugau, kad šita praktika, kuri iš pradžių buvo sudėtinga, priprasti reikėjo laiko, bet vėliau įpratau ir jokių problemų nebekyla. Ir aš, ir mano vyras, mes abu mėgame ant medinių pagalvių. Bet dalykas, kurį dar laimėjau be rankų, kurios nebetirpo, yra tai, kad ėmė nykti kupra, kuri estetiškai tikrai gadino mano vaizdą, nes dėl sėdimo darbo, dėl nuolatinio rašymo, jau kokį 10-15 metų ėmė formuotis kupra ir buvo pakankamai ženkliai matyti. Nesitikėjau, labai įdomu, bet jie ėmė nykti, jos praktiškai dabar nebėra.